Labas vakaras, kovo 14-osios LNK informacinė laida. Šiandien Kaune planuotas Europos reikalų ministrės Laimos Andrikienės susitikimas su rinkėjais baigėsi tragiškai. Susirinkusi protestuojančių žmonių minia blokavo ministrės vairuojamą automobilį. Ten buvę žmonės tvirtina, kad automobilis įsirėžė į minią ir patrenkė žmogų, kuris vežamas į ligoninę mirė, o dar keli žmonės buvo sužeisti. Tačiau policijos vadovai kategoriškai neigė šio autoįvykio versiją. Ministrė iš įvykio vietos pasišalino, net ir policijos pareigūnams, bent jau jie taip tvirtina, nežinoma kryptimi. Rinkėjų susitikimas su ministre Laima Andrikienė turėjo įvykti Vyturio vidurinėje mokykloje, bet neįvyko. Sutrukdė susirinkusių protestuojančių žmonių minia, kurie dar ilgai po įvykio prie mirusio Vlado Pundziaus atminimui degančių žvakučių ginčijosi, įvažiavo ministrės automobilis partrenkdamas žmonės į minią ar ne. Nuomonės buvo skirtingos. Įvykio vietoje buvęs žurnalistas Gediminas Jankus mums sakė viską matė savo akimis. Jo teigimu, ministrės vairuojamas automobilis bandė ištrūkti iš apsupties ir rėžėsi tiesiai į minią. Kai aš iš priekio fotografavau, Andrikienė važiavo atgal lėtai ir visi pagalvojo, jog jinai pasitraukė, išsuks į Taikos prospektą ir nuvažiuos. Tačiau netikėtai pagreitino greitį, nuspaudė greičio pedalą ir visų greičių važiavo į minią stovinčią priešais. Taigi, kai kurie sugebėjo tame tarpe ir aš pats atšokti, kai kurie buvo kliudyti ir šiandien aš dėl to esu čia Kauno morge, apžiūrėjau amžinatilsį Pundzių Vladą ir pažinau tą žmogų, kuris būtent gavo smūgį baisų pravažiuojančius visų greičių Europos reikalų ministrės Andrikienės mašinos. Iš įvykio vietos pakeliu į ligoninę vežamas 57 metų Vladas Pundzius mirė. Tikslę mirties priežastį nustatys medicinos ekspertai. Tačiau Kauno policijos vadovai kategoriškai neigia buvusį autoįvykį. Aš galiu paneigti, kad autoįvykio nebuvo šio incidento metu ir žmogus, kuris nukentėjo, absoliučiai tam įvykį nedalyvavo. Tai paprasčiausiai yra nelaimingas atsitikimas to žmogaus atžvilgiu. Šį incidentą telefonu mums sutiko pakomentuoti ir vidaus reikalų viceministras Juozas Gaudutis. Dabartiniu metu atlikus teismo medicininę ekspertizę, iš ankstiniais tokiais duomenimis aišku, kad mirtis yra nesurišta su autotrauma. Kelta baudžiamoji byla yra atliekamas pilnas šio įvykio ir su šito įvykio surišta atskirų asmenų dėl chuliganizmo veiksmų baudžiamoji byla.